Labas vakaras visiems įsijungusiems mūsų netiesioginę transliaciją iš Marijampolės čia. Dar vienas naujas startas Lietuvos krepšinėje startuoja. Sūduvos mantinkos gerbėjai, tačiau pražanga neužfiksuota. Einikis iš toli. Aidas Einikis greitą dinamišką krepšinį. Tokį jie demonstruoja nacionalinėje krepšinio lygoje. Edvinas Jezukevičius. Ir Aidas Einikis pataikė Gabrielius Maldūnas. Du taškai ir pras... perima kamuolį. Kliučinikas dar bandė prasižengti ir sustabdyti greitą ataką, tačiau pražangos nėra. Kliučinikas Bertašiui pastarasis iš trijų taškų zonos netaikliai ir vėl pramiegotas dabar. Poleris Vasilijui kaštą, Valdas Vasilius ir susidaro jis netaukšys. Prieš tai pataikęs trijų taškų metimą dabar dar kartą. Ir dar kartą pataiko. Man paliko Rokas Stankevičius, dar vienas ekipos polės čia. Zigmantavičių pučia Balašovas, tačiau pražanga pirmajame kelinėje su kamuoliu dabar. Maldūnas prieš Jezukevičių, įdomi mikrodvikova, kurią šį kartą laimė Gabrielius Maldūnas. Pirmoje rungtynių dalyje. Ignas Daukšys, Jezukevičių, šis iš toli, Edvinas Jezukevičius tiesiog siautė. 54 pirmauja prieš Vytį, čia perima kamuolį ir iš viršaus jį dabar ties... šauktų. Iš toli. Šimonis 3 taškai. Žygimantas Šimonis pristatytas. Jezukevičius iš toli. Jezukevičius. Pirmas komandos penketukas aikštė dabar Einikis. Iš labai toli ir labai taikliai. Aidas Einikis, kad tų tolimų metimų tiek nemetė. Po pertraukos jie smaginasi tolimais. Tačiau ir Sūduva mantinė susikūrė antrąjį šansą ir tuo antruoju šansu naudoja ekipų eilę metų. Urbanas iš toli. Aurimas Urbanas ir 3 taškai. Tai Urbanas šiandieną įrodinėjo, jog prieš tokias komandas kaip Nevėžys ir jis gali žaisti. Ir Zigmantavičius, Šimonis, labai gražiai suvaikšto kamuolys ir stato Ryčio Vaišvilo auklėt. Ryčio Vaišvilos auklėt ir už tą zoninę gynybą ne. Ir toliau zoną panašiai ginasi Sūduviečiai. Ir Valdas Vasilis. Iš lūpų kaitylį ir greita. Sūduvos mantinkos ataka pasibaigė lėtantą. Pastebimos Nevėžio pusėje, o nepavyksta išimesti kamuolio ir Čaunci Kolinsas. Taip, Kolinsas pataiko, tačiau tie metimai gana sudėtingi, o čia Justinas Jogminas trenerė tarp jų varžovų varnas. 3 taškai. Einikis. Ir tuo viskas ir baigs. 82-75. Pergalė iš Marijampolės išsiveža Kėdainių Nevėžį.